O jeigu reikėtų nupiešti skyrybas, ką tu nupieštum? O kaip mano tėvai skiriasi apskritai? Iš grožio jinai man patiko, bet po to supratau, kad jos charakteris tikrai netoks geras, kaip aš tikėjausi. Pavyzdžiui, ranką galiu užlaužti. Tada dar galiu už ausų patampyti. Tada dar galiu numesti. Pastumti. Dar norėjau paklausti, ar tu tiki į Dievą? Tai aišku, kad tikiu. Tai aišku? Nu, geras klausimas. Aš manau, kad pasaulis tai yra žmonės. Pavyzdžiui, žiūrėkit, ledai. Mes buvom ledų gamyklai. Ledus daro ne žmonės, o tokie aparatai. Bet tos aparatus vis tiek sukūrėm žmonės. Tai... Gerai, kai mes jau čia kalbam tokiais rimtais klausimais. Rimtais klausimais. Tai kaip tu pasakytum, kas yra meilė? Aš prie nieko neprisirišu labai. Nes anksčiau ir vėliau vis tiek reikės įsiskirti.